Sveikinuosi su visais užsukusiais į kvantinio proveržio magijos kanalą. Su jumis Elytė Vietjan. Šiandienos tema – karmos vibracija gegužė. Kaip pakeisti savo gyvenimą. Gegužė ne šiaip pavasario mėnuo, ji alsuoja gilesnė prasme. Tai karmos mėnuo, dinamiškas, intensyvus, kupinas Merkurijaus energijos, kviečiančios permastyti savo bendravimą, sąmoningumą ir senas pamokas. Šį kartą mus veikia dvi skirtingos vibracijos, skaičius 5, atsakingas už komunikaciją, judėjimą ir pokyčius, bei karmiškas 14, kuris atneša praeities atgarsius, neišmoktas pamokas, negrąžintas skolas, neišsakytus žodžius. Tai metas, kai kiekvienas sakinys gali tapti tiltu arba siena, kai žodis gali atverti, bet gali ir skaudinti, kai kiekvienas veiksmas tampa karmos veidrodžiu. Kodėl gegužė tokia ypatinga? 14 skaičiaus vibracija stiprina praeities įtaką ir iškelia tai, kas nebuvo išspręsta, ypač bendravime. Galima susidurti su senomis nuoskaudomis, neišsakytomis emocijomis ar žmonėmis iš praeities. Gerklės čakra, mūsų komunikacijos centras, šį mėnesį tampa tikrų išbandymų. Ar sakome tiesą, ar mokame klausytis, o gal vėl pasiduodame apkalboms ir ginčams. Kada būti ypač atsargiems? Karmiškos dienos gegužė. Tai 2, 5, 11, 14, 20 ir 23 dienos. Šiomis dienomis ypatingas dėmesys savo sprendimams ir žodžiams. Venkite pradėti naujus projektus, tuoktis, pirktis brangius daiktus ar veltis į ginčus. Tai gali būti spąstai, karmos pamokos, kurios vėliau labai skaudės. Kas labiausiai pajus šio mėnesio poveikį? Tai žmonės gimę 2, 5, 11, 13, 14, 16, 19, 20, 23 dienomis jų laukia stipresnės pamokos. O gimusiems 3, 12, 21, 30 dienomis šis mėnuo gali būti palankesnis, tai jūsų šansas švytėti. Kaip gegužė paveiks skirtingas gyvenimo sritis? Karjera. Nepatartina pradėti naujų projektų, keisti darbovietės ar rizikuoti. Apgavysčių, klaidų ar netikėtumų galimybė išauga. Geriau stebėti, nei skubėti. Santykiai. Didelė tikimybė susidurti su karmiškais ryšiais. Venkite impulsyvių santykių pradžios, vestuvių ar grįžimo į senas emocinės situacijas. Esami ryšiai gali iškelti konfliktus, tai valymo laikas. Sveikata. Ypatingas dėmesys kvėpavimo sistemai ir gerklei. Šios sritys jautriausios gegužė. Emocijos taip pat gali svyruoti. Kvėpavimas ir vidinė tyla bus raktai į balansą. Ką verta daryti šį mėnesį? Dirbkite su gerklės čakra, dainuokite, kartokite mantras, kalbėkite tiesą. Kurti ryšius, atnaujinkite bendravimą, mokykitės klausytis. Tobulėkite. Mokymai, knygos, žinių gilinimas – puikus metas tam. Pristatykite save. Jei jaučiate vidinį pašaukimą, kalbėkite apie tai. Planuokite. Laikykitės aiškios struktūros, venkite skubotų sprendimų. Medituokite. Merkurijui patinka tyla, ji atneša įžvalgas. Būkite sąžiningi su savimi ir su kitais. Venkite smerkimų. Kiekvienas žodis turi vibraciją. Tebūnie ji šviesi. Ko geriau vengti? Smerkti, kritikuoti, apkalbėti. Tai blokuoja jūsų augimą. Reaguoti impulsyviai. Prieš tai įkvėpkite. Meluoti ar manipuliuoti. Karmos banga viską sugrąžins. Nepaisyti žodžių svarbos, jie kuria arba griauna. Ir darome išvadą. Gegužė tai žodžių, sąmoningumo ir vidinio augimo mėnuo. Ji atneša galimybę išvalyti karmą, sustiprinti ryšius ir pagaliau išdrįsti būti savimi, nuoširdžiai, ramiai, sąmoningai. Leisk šiai gegužei negriauti, o kurti. Tiesa, tyla ir šviesa – tavo vidiniai vedliai. To ir linkiu jums.